Vilniaus oro uoste prieš skrydį lagaminus priduoda kelionių organizatorius ir keliautojas Rimvydas Širvinskas. Nors tuoj skris į Maldyvus, pripažįsta, kad pandemija net ir jo užkietėjusio keliautojo planus stipriai pakoregavo. Pandemija visų užkietėjusių keliautojų planus labai stipriai pakoregavo, tame tarpe tikrai ir mano. Tai tikrai kurį laiką teko pabūti ir Lietuvoje. Šitą dalyką turbūt priimu kaip iššūkį, kaip tą kelionių pasilgimą ir kelionių troškulį. Tai man, na, manau, tas laikas neprailgo ir labai džiaugiuosi, kad vėl galima keliauti. Keliautoja sako, šiuo metu lietuviai keliauja ne ten, kur norėtų, o kur yra vykdomi skrydžiai ir kur dėl koronaviruso pandemijos yra saugu. Šiuo metu žmonės labiau planuoja erdvesnes keliones. Tai yra keliones į mažesnius viešbučius arba į privačius namelius, apartamentus ar vilas, keliones į kurortus, kuriuose yra mažiau žmonių ir taip pat neatsisako ir kelionių autobusu, ir kelionių savo automobiliu. Tie, kurie vis dėlto neįsidrasina keliauti lėktuvu šiek tiek tolėliau, jie renkasi aplinkimines valstybės ir mano nuomonė net ir tas buvęs šią vasarą Baltijos burbulas, jis galbūt ir kitais metais bus gana populiarus. Kelionių organizatoriai sako, lietuvių susidomėjimas kelionėmis 2021-aisiais didelis, tačiau vis dar neaišku, kuriomis kryptimis bus galima keliauti. Jau tikimės, kad nuo balandžio mėnesio galėsime pilnai vykdyti veiklą ir skristi į mums jau įprastas kryptis, tai ir Turkija, Bulgarija, Graikijos kurortus, Italijos kurortus ir visus kitus mūsų keliautojų pamėgtus kurortus. Tačiau lietuviai perspėjami, pasiryžusių keliauti lauks papildomi reikalavimai, kurį laiką ir toliau bus reikalaujama, kad keliautojai būtų atlikę koronaviruso testą. Ta praktika labai tikėtina, bent kurį laiką tikrai liks, bent jau atskirose valstybėse. Dėl vakcinacijos tam tikrų pažymų kol kas vieningos nuomonės aviacijos sektorius neturi. Prieš mėnesį buvo kalbama apie tai, kad įvairios tarptautinės aviacijos organizacijos bandys įvesti į rinką tokį standartą, tai yra, kuris reikštų, tarkime, kaip kelionių pasą, kurį su savimi tiesiog keleiviai galėtų turėti visos kelionės metu ir jis būtų kaip ir įrodymas, kad keleivis tiek neserga COVID liga, tiek yra arba jau pasiskiepyti. Pasak kelionių agentūrų, šiuo metu išaugusios kelionių kainos kol kas neturėtų kristi. Manyčiau, kad dėl, sakykime, esančios krizės, dėl galbūt padidintų kaštų, kuriuos sąlygoja nauji atsiradę saugumo reikalavimai, vis dėlto kainoms kristi erdvės nematyčiau. Į Vilniaus oro uostą besirinkantys keliautojai neslepia, kelionių svetur labai įsilgo. Kažkiek laukiam, bet planuojam vėliau, tai kol kas tik tais keliaujam minimaliai, kadangi saugomės, tai tik tais būtiniausio atveju. Buvo vienas sunkiausių dalykų 2020-ais, kad kelionių nebeliko. Tiesiog reikia išlaukti. Dėjau lagaminą ir net galvau, kad jau esu pamiršusi, ką reikia susidėti, nes jau senai nebekeliavom. Tikėkime savo valstybę, savo valdžią, kad jie padarys viską, kad mes galėtume laisviau gyventi ir bus įgyvendinti visi planai. Tačiau kelionių organizatoriai lietuvius perspėja. Dėl neaiškios pandemijos situacijos kelionių ateitis labai miglota ir šiemet kelionių nereikėtų tikėtis daugiau nei 2020-aisiais. Reporterė Goda Malinauskaitė, Vilnius.